Labas rytas. Kažkas klausė manęs, kodėl ne, ką darai su dviračiu, ar rakini, ne rakini, panašiai ir uždengi. Ne, žinokit, kažkaip arba pastatau, va taip šalia, arba paguldau. Ir rakinimų nėra, nežinau. Čia niekam niekas neįdomu, čia tas dviratis. Visiems tik reik foto. Ir plius šiaip stengiasi kuo nuo šalių mėgoti. Jeigu kažkur ten mėgočiau ant gatvės, tai jo, tada tikrai prirakinčiau prie palapinės, bet dabar. Tai labas rytas, dabar yra 7 minutės po 6. Atsikėliau ramiai 5, po truputį taip įsibūdinau, buvo gan dar tamsoka. Dabar jau galima net ir važiuoti, tai baigiu krautis daiktus. Guli mano kokosas, suvalgysim ir jį, patinės. Ir turbūt bus šiandien anksčiausias rytas, kada pradėsiu minimą. Tai labai džiaugiuosi, nes tokia vėsuma gera, 24-25, kad visą dieną tai būtų, o tai tada, manau, kitus iš kilometrus galėčiau numinti. Nu, bent rytą išnaudosim. Nu va, čia tas tiltas, pro kurį stūmiausi dviratį. Ir paplūdimėlis. Čia miegojau. Ir dabar jau pravažiavau tą savo visą papildomą keliuką. Ir šokau savo maršrutą. Tai dabar trauksim link vėl tai palmės, džiunglės. Ir vėl šoksim į vandenyną. Tikiuosi užteks laiko. Šitas gabaliukas 70 km. Gerai anksti pradėti dieną, nėra dar labai karšta, tuo 20 km sąskaitoje. Ir kuo šiauriau važiuoju, pastebėjau, kad vandenynas truputį vėsesnis. Nežinau, ar tai dėl to, kad į šiaurį labiau judu, ar kažkokios rovės kitaip eina, bet vanduo čiučiut šaltesnis, nei buvo arčiau prie Džakartos. Bet tai vis tiek šilta. Gal kampuodų? Važinėja čianais tokie su plastikiniais puodais. Pipsina, signalina, kviečia. I'm good! Pipsina, signalina,
Bet būna, žmonės sustoja, ta prasme, susistabdo, nusiperka ten moteriškės kokį vieną kitą plastikinį puodą. Žodžiu, čia biznis vyksta visaip, kaip kas tik gali, tas taip moka, kaip moka, taip gali. Okei. Būtų fainai iš alto kažko atsigert. Nu, bet dar kokius kelis kilus paminsiu. Turėsiu 40 sąskaitoj. Galėsiu kokiais 3-4 šaltais setukais atsigaivinti. Blogai tai, kad jie dideliais buteliais neturi šalto. Realiai dažniausiai tik tais būna vanduo, bet tai va, ten fantas, praitas, kažkokios sultis, kad būtų didelis butelis šaltas, nu, nelabai. Šitie va irgi maisto prisikrauna, važinėja pypsina ir šiaip patogu visai. Ta prasme, čia pakankamai šviežias maistas šios dienos ir ten galima rasti tokių visokių patiekaliukų, ar tai daržovių, vaisių, patogu. Aš dabar va, Bird's Nest kažkokį pasiėmėjau, Good Day, Avocado Delight Coffee ir Java Cafe. Nusprendžiau dabar testuoti visko, ko nesu paragadas. Ir kaip minėjau, didelių buteliukų čia nais nėra, visi mažiukai. Šiaip iš tiesų nežinau, kaip iš šono atrodo, kai ar čia sunki ta kelionė ar nesunki. Nu, aš daug vietų, kur tikrai sunku, aš nefilmuoju, nes tiesiog karšto, reikia minti kalną ir dar kamerą laikyti, nu, nelabai. Tai gal iš šono atrodo, kad čia aš tik vien gurkšnoju, va, kabutės ir kilometrai patys renkasi, bet, nu, iš bėgančio prakaito neturėtų, taip gal rodytis. Ne, šiaip tikrai nelengva, kilometrai patys nesirenka. Ir tam labai turi įtakos temperatūra. Europoje tuos pačius kilometrus su tais pačiais kalniukais, sakykime, šiaurės Europoje, žymiai lengviau būtų surinkti tuos kilometrus ir nestot tie gėrimų. Bet čia biški kitaip. Šitas buvo labai ne kažką. Hi. Na, šiandien visai gerai duodu parako. Jau 65 kilometrai. Šiandien 5 ir dar tik 12 valanda. Straight. Va, ką reiškia nedaug sukilimo ir anksti pradėti dieną. Visai neblogai šiandien judasi. Nėra didelių kalniukų. Per kaimelius va tai va judu. Gal kam ant namo užsidėti. O šiaip tai reikės jau stot pavalgyti. Per porą dienų turėčiau Padang miestą privažiuoti. Tai ten mastau pasimti laisvadienį ir gal su kokiu tuo taksi vietiniu palakstyti po miestą pasižiūrėti. Dviratį palikti kokiam kempinge. Turėčiau rasti kempingą, aš manau. Nu žodžiu. Už 2 dienų kažkur turėčiau tenais būti. Stabtėliau čia pavalgyti. Pavalgiau. Šiaip skaniai padarė neštriai, kaip įprašiau. Bet padariau klaidą, kad leidau nusifotografuoti. Nu, pardavėjai, šeimininkiai. Tai kai pasakiau, kad jo, kai galim nusifotografuoti, tai sušaukė visą kaimelį, tai visi ėjo su manim fotografuotis. Tai va, vienas vyrukas atėjo, kuris visai šneka angliškai, tai pašnekėjom truputį.
truputį kraunasi, powerbankus, abu du pakankamai mirė, tai stengiuosi išnaudoti rozetės, nes šiaip ryja nemažai elektros čia pas mane viskas, tiek spidometras, telefonas, žodžiu, viskas po biškį ryja elektrą. Panašiai ir vakar, vakar man tai buvo, kaip pasakojau, ar čia ne vakar buvo, nebepamenu. Jo, atrodo vakar. Tai... Va čia irgi tą mašiniuką susistabdė, kažką pasifotkino policijai ir viskas laisvi. Kažkokia reklamos kampanija policijos vyksta matomai. Tik čia nais be kaukių. Bet dar nusivedė tos bakuriukus, nežinau, čia kažkas vyksta. Bet žodžiu, gerai sekasi man, žiauri karšta tik tais, tai sustojau dar atsigert porą spraitų, nes nedaugiau kažką labai čia turėjo moteriškė. Bet turim... jau turim 9-7 km. O dar tik 3 dienos, tai... Šiandien neblogai paminsi matomai. Laikau spydą. Skrendu šiandien. Būtų gerai, kad ta policija manęs neužmatytų, tai dar čia kalbins. Nu šiandien yra kalniukų, bet jie labai nedidukai ir vis tiek bendram važiavime daugiau nusileidimo, tai todėl taip ir pavyksta neblogą greitį laikyti. 18-19 vidurkis, tai not bad. Dar jeigu debesėliai būtų, o ne saulio, tai iš viso būtų žiauri gerai. Labas ir tau. Hi. Įdomus šiandien toksai žvėjų ir zoo parkas. Tokia nemaža įlanka, pilna laivelių. Visokiausių spalvų išdažyta, pridažyta. Ir čia už to miškelio jau va vandenynas. Karvutės. Nu, pagal mepsus tai ten įrodo kažkoks kaip kempingėlis, bet dar čia man nelabai yra ūpo stoti nakvot. Dar turiu laiko, turiu jėgų. Tai tikrai pavažiuosiu. Plius čia daug žmonių. Tai liūdna nebūtų.
Ir dabar va šitas takelis taip ir seks palei vandenyną pro kaimelius, tai pakeliu dar kažką nusipirksiu gerti, nes bandelės ten, kur vakar nusipirkau, tai nieko nesuvalgo vakar vakarai, jau buvau sotus. Dar gal kažkur iššausiu vakarienę, kad pasistiprinti ir bus good. Dadam, štai ir nakvynės vieta. Tai pasižiūrėjau, statysios palapinę štai čia. Tai bus tarp šitos palmės ir šitos palmės. O tarp šitų dviejų per viduriuką pasistatysiu palapinę. Jeigu kartais kristų kokosas, tai neužmuštų manęs. Nes patikėkit manim, jie sveria gerai. Tai jeigu smigtų į palapinę, tai kiaurai būtų. Va toksai va, gražuolis. Šitas gan lengvas dar. Tai jo, tarp šitų palmių pasistatysiu palatkę, vaizdelis geras, kaip sakoma. Ir turim gražius skaičius šiandien, 126 lygiai kilometrai, kaip Runescape'o mapas. Jo, per 6 valandas 51 minutę. Ir sukilimo nedaug. Nu, ta prasme, kaip tokiam kilometražu, tai nedaug sukilimo. Todėl taip ir šiandien neblogai pavyko pavažiuoti. 5 ryto keltis gerai. Gerai, aišku, ne visą laiką išeina, bet šiandien yra žvejų valčių nemažai. Tai šiandien bent kiek mačiau, tai apie 7 ryto visi pradėjo jau plaukti. Link tarp 6-7 visi išplauknėjo į vandenyną. Tai tikėtina, kad šiandien tas pats bus. Tai irgi būtų gerai turbūt keltis 5 ir anksti išjudėti, nes paskui aš jiems šiandien irgi būsiu labai įdomus objektas. Bet šiaip faina, kad žolytė. Tai nesismėliuoja man palapinė. Nes tas smėlis dar vis prilipęs prie mano palapinės iš tiesų laikosi. Kol nenuplaus normaliai lietus, tol ir bus prilipęs. Bam! Stovi. Bet taip, žinokit, vaikštau. Ir taip kažkaip pripratęs, nu ką, žinau, palei medžius eini dar kažkur. Ir atsiminu, kad nu negali palei medžius eiti, nes šiaip tikrai pavojinga. Kažkur girdėjau, jau bum, buvo. Nukrito. Ta prasme, turėjo vaikščioti tarp medžių. Tai va toksai va čia takas. Ir paskui, jeigu naktį eisiu tualetą, irgi reikia atsargiai. Ne prie medžio, o kažkur vidury. Saulutė leidžiasi. Super. Vaizdelis. Bomba. Atpildas už karštą dieną. Bet turiu šaltos dar kavutės nusipirkęs, tai gal dar net vėso. Čia smėtame, kad tu gali šaltą tikrai nusipirkti, bet tašysi taip greitai viskas sušyla, kad nu ilgai neišlaikysi to šalto, tai ką nusipirkai, tai turi realiai per pusvalandį suvartoti, nes kitaip jau bus šiltas arbatėlė, tai ten apie kažkokį gendantį maistą tai net nešneku, ten viskas momentaliai sugestų tašysi. Tai va turiu šokoladų, tai jie dienom sutežę, naktim biškį pastinksta, bet ir tai kažkaip nėra tiek apetito, kad valgyti tuos saldumynus, va, tik tai saldžius gėrimus norisi kalti, nu, iš pelų, va, tos dar papildus, kol kas energijos užtenka.
pastengiuosi maždaug 2-3 kartus per dieną šiaip kažkur pavalgyti. Aišku, jų maistas irgi yra lengvas, nu jie pagal save orientuojasi, tokiam klimate gyvena, kad nu jiems maisto daug ir nereikia ir jisai lengvas. Bet turiu irgi prie šito adaptuotis, ten neprašysi steikų, plus vienais jų karvės šventas reikalas, tai prie to lengvo maistelio ir aš adaptuojuosi. Šiaip gerai, gerai tas lengvas maistas, nekrauni skrandžio, skysčius daug vartoji, tai kol kas okei. Okei, greit susimetu viską į palapinę. Čia gal nebus labai vorų, nes tenais net matydavosi tokie urveliai, bet čia tik tais vietų urvelių karvių spiros. Jį čia nemažai yra, bet vorų urvų nelabai matau, tai gal neįlys čianais man kažkas labai tokio. Rytoj ryte reikės gal vėl kokį kokosėlį prasiskelti, nes jų čia ne vienas. Nu štai jau mano palmių giraitė prie Kajo Esabatang miestelio. Tai taip atrodo tolimas 126 km ir iki Padang miesto, kuris yra štai čia, yra 148 km. Tai turbūt rytoj, kad nespėsiu, turbūt kažkur čia nais nakvosiu ir tada davažiuosiu iki Padango. Esmė tame, kad kiek žiūrėjau, jie nelabai turi kempingų. Tas miestas, pas juos turbūt kemping suvokimas yra truputį kitoks ir tokio kaip stovyklavietės kempingo nelabai radau. Tai nežinau, gali tekti imti Airbnb ir tada palikti ant dviratį ir tyrinėti miestą su kokiu taksu. Šiaip miestas tikrai nemažas, jei neklystų 2 milijonai gyvena. Tai turi čia tų mečečių ir visokiausių kitų lankytinų vietų, tai reikės dar pasigūglinti, ką galima pamatyti. Tai rytoj biški dabar internetas streikuoja, vos 4G traukia. Tai rytoj pasižiūrėsiu daugiau apie šitą miestą, bet aš rytoj jo dar nepasieksiu. Nu, ta prasme, biški too much, 108, plus ant vakaro atvažiuoti irgi toksai nelabai. Tai tiek šiandien išėjau į lauką iš tiesų, nes plemačkį palapinį montuoti žiauriai karštą, o laukia kaip ir nelabai yra uodų, dar pasipurškiau. Vėjukas toks lengvas pratraukia, tai galvoju, čia nais lauke susimontuosiu. Nebe pirmas kartas, kada lauke montuoju ant kilimėlio, pasitiesiu viską čia kaip ir gerai. Plius galvoju, nu palapinį gal prasiseksiu, tai tarakonas ten man įskrido, reikėjo tą tenais gaudyti. Tai ai galvoju, varau į lauką ant žolytės, nes turiu žolės, kas yra reta. Tai vat, ačiū, kad buvot ir susitiksime rytoj kelyje. Čiau.